Sveiki, mėlyjei. Kviečiame žiūrėti Raseinių krašto televizijos žinias. Ir dabar trumpai, ką matysite šiandieną. Naujieji metai mūsų rajone sutikti pakankamai ramiai, taip teigia policijos pareigūnai. Raseinių rajone vis dar gimstamumo rodiklis lyginant su mirtingumu labai mažas. Raseinių hipodromo vadovas tikisi, kad jau birželio mėnesį bus atidarytas žirgų lenktynių sezonas. Galima būtų pasidžiaugti, kad nauja metė naktis mūsų rajone apsėjo be skaudžių nelaimių. Lygiai savaitgaliai, o ypatingai šventinis laikotarpis visoje šalyje dirbatiems policijos pareigūnams kasmet kelia nerimą. Kuomet per daug užsišventę ir neatsargus piliečiai pridaro daug žalos ne tik savo, bet ir kitiems. Akivaizdu, kad ir mūsų rajone neišvengta nemalonumų pasitinkant naujosius metus. Tačiau anot Raseinių policijos komisariato viršininko tokių nemalonumų buvo kur kas mažiau nei per kalėdas. Naujametinė naktis buvo, sakyčiau, normali pakankamai. Iki teisminių tyrimų registravome tik tai jau sekančią dieną, tai yra po naujametės nakties, sausio pirmą dieną buvo užregistruoti 4 iki teisminiai tyrimai. Vienas iki teisminis tyrimas registruotas ryte dėl turto sugadinimo, bet įgalo seniniai, atsiprašau, Ariogalo seniniai vis tik didžiulių kaime buvo. Aplaužyta prie sudybos medeliai, sulaužyta pašto dėžutė. Pradėjom vieną iki teisminį tyrimą, na, visi kiti iki teisminiai tyrimai buvo pradėti jau vakarop arba dienos metu. Tai buvo vienas iš iki teisminių tyrimų smurtas artimoje aplinkoje, kada nukentėjo moteriškė nuo buvusio draugo, sakykime, kuris sumušė. Dėl neaiškių priežasčių jau jie kartu kaip ir šiuo metu negyvenantis. Turėjau užregistruotas apie 17.35 to pačią pirmą dieną plėšimas Raseinių mieste. Vieną pilietį užpolė jaunesnis vienas asmuo ir pagrobė mobilųjį telefoną. Pradėtas iki teisminis tyrimas dėl plėšimo. Na ir registruotas vienas iki teisminis tyrimas dėl eismo įvykio. Automagistralėje, Raščio kaime, iš šalutinio kelio tiesiai į magistralę įvažiavo automobilis, kuris kliudė ir magistrale važiuojantį dar vieną automobilį. Šio eismo įvykio metu nukentėjo du žmonės. Vienas sužalotas žmogus paguldytas į Raseinių ligoninę, o dėl sunkesnių sužalojimų vienas žmogus išvežtas į Kauno klinikas. Tai šitoje avarijoje nukentėjo būtent kaltininkai arba tie asmenys, kurie važiavo su kaltininko automobiliu. Ir labai gerai, tiesiog stebuklo dėka nenukentėjo tie žmonės, kurie važiavo automagistralę ir negalėjo tikėtis, kad į magistralę įlėks mašina. Tai tokie iki teisminiai tyrimai registruoti, na, o šiaip dar registruoti 9 tarnybiniai pranešimai apie įvairius teisės pažeidimus. Ir 6 pareiškimai apie įvairius nesusipratimus arba neaiškiom aplinkybėm nukentėjusius asmenis. Na, iš tikrųjų, nemažai teko vykti į ligoninę ir aiškintis, ar buvo žmonės sužaloti, ar susižalojo patys. Ir kaip taisyklė, tie žmonės buvo neblaivus. O dar sakykite apie avariją, kurioje minėjote iš šalutinio į automagistralę. O ar vairuotojas, ar žinoma, ar jisai buvo neblaivus? Na, apie vairuotojo blaivumą ar neblaivumą bus nustatyta, nes paimtas jo yra kraujo mėginys ir priduotas ekspertizai. Tuo tarpu antro piliečio nustatytas vidutinis neblaivumas. Metus laiko pritilęs ir statybose paskendęs Raseinių hipodromo direktorius planuoja birželio mėnesį visus pakviesti į renovuotame hipodrome prasidėsinti žirgų lenktynių sezoną. Už ES paramos fondų lėšas iškils nauja žiūrovų tribūna, nusidėks pailgintas žirgų bėgimo takas, bus sutvarkyta ir aptverta aplinkinė teritorija. Šiandien administracinis pastatas renovuotos senos arklidės tik laukia statybos inspektorių, darbai faktiškai baigti. Iki birželio mėnesio bus asfaltuotos aikštelės lankytojų automobiliams, įrengtas patogus privažiavimas prie pačio hipodromo. Jau visi savinta 70% finansavimą iš Lietuvos verslo paramos agentūros. Arklidė, kaip matot, jau baiginėjimą visiškai čia yra apie 95% užbaigta jau.
netrukus pridavinėsim šitą pastatą, kai iki galo padarys. O hipodromas liks dar pavasarį darbai, bet aš manau, kad mes birželio mėnesį turėtume atidarymą. O pačiose patalpose, na, iš tikrųjų labai jau akivaizdžiai viskas pasikeitė. Kas yra padaryta, kas čia vyks? Pirmieji darbai būtų mokymai, jau yra su Raseinių technikos mokyklos sutartis daroma ir čia per lyder programą mokysim žirgininkus. Visus keturis kursus užbaigus šitas įsilavinimas priliks kaip Kauno technologijų jų profesinę baigus. Nes toks poreikis buvo, čia irgi 3 metų programa tik tai dabar pradėta realizuoti. O taip, lauksim naujų savininkų iš Vilniaus žirgino. Žadėjo žirgai jau ateit ant pavasario, tai ieškom trenerio ir darbuosimės būtent tą specializaciją čia tam komplekse. O hipodromas turės operatorių ir operatorius turės organizuoti varžybas. Mhm. Tai tie 2012 metai jums buvo kokie? Statybiniai? Taip, buvau tapęs statybininku. Ir kalbant apie įrangą, kurią įsigijote, tiek apie šitą treniruoklį, tiek apie pakeistas pačias arklides, kas yra patobulinta, kas yra padaryta? Nu, čia mes stovėm prie daikto, kuris yra unikalus Lietuvoje, apskritai tokio daikto dar niekas neturi apskritai pabaltį, jis pakankamai brangus yra. Yra skirtas tiek joti mokintis, tiek žokėjams, laikyti balansą, poziciją, mokytis raginti žirgą. Tai buvo ilgas svajonė, aišku, mes dėl biudžeto dar norėjom dar geresnį jį nupirkti su ekranais, tačiau jis per įgyvendinimą viskas pabringo praktiškai 2 gubai ir dabar turim tą paprastesnį, bet čia kaip mūsų lygiai, tai bus nu, super daiktas. Šalia turim nusipirkę jau vaikštinę žirgam. Mhm. O tai šitas žaisliukas kiek kainuoja bendram? 65 tūkstančiai plus pavamas. O pačiose arklydėse taip pat matėm nemažai yra, sakykim, taip pagerintų sąlygų. Kas ten padaryti? Nu, bus maniežas su normaliais aptvėrimais, dar toj va gruntą įveš. Aš manau, kad šiais visok nu, Raseinių rajone vienintelis maniežas, kur galės žiemą žmonės jodinėti. Gardai sutvarkyti pagal reikalavimus. Nors, aišku, vėluoja girdimas, bet jį irgi netrukus padarys. O daugiau turėsim įspūdingą centrą. Tai dabar, ar teisingai suprantu, tai yra jau kaip ir 2 įstaigos, ar ne? Tai yra įstaiga viena. O kodėl, tai kokia čia veikla bus vykdoma? Būtent, sakykime, kalbant apie mokymus, ar hipodromas yra viena, šitie pastatai yra visai kas kita, kaip čia toliau viskas vystysis, turint mintį dar ir... Šias yra hipodromo administracija galės sėdėti, kitas dalykas, čia šitos arklidės mes planuojame, kad bus įžanginis, žanginės patalpos pradedančiam tiek žokėjui, tiek treneriui, tiek savininkui. Ar yra tas poreikis, na, kalbant iš tikrųjų, tas žirgų sportas, na, nežinau, bent jau tokiam diletantui, kaip aš, sakykime, netrodo itin populiarus, na, ne krepšinės Lietuvoje. Ar bus tu norinčių mokytis, ar bus norinčių tobulinti savo įgūdžius? Taip, jau praktiškai turim net kursuose 3 grupes surinkę ir dabar planuojam, kaip sudėlioti, kad visiems žmonėms būtų patogu, nes o žiedotažas didelis buvo po šito dalyko, kad pareikalavimas yra. Tai jeigu yra kas nori mokytis, tai aš manau bus ir savininkų. Nes visų pirma, savininkai nori kompetentingų žmonių, kurie galėtų ruošti žirgus ir sėkmingai dalyvauti lenktynėse. Dėstytojų, iš kur jų? Dėstytojų iš įvairių Lietuvos vietų, iš Lietuvos gyvulininkystės instituto, veterinarijos akademijos. Bus 2 žmonės praktikai, kurie dirbo ilgą laiką Vokietijoje. Mhm. Išlaikymas viso šito administracinio pastato, paties hipodromo. Dabar sunku kalbėti, reikia skelbti konkursą operatoriui ir aš manau, kad čia viskas įsispręs. Jau labai ieškom pačių sponsorių, kas norėtų hipodromę reklamą, tarkytis yra išsintinėta medžiaga, kalbamasi su keliais investuotojais. Mhm. O realiai tu atsakymus, sakykime, yra suinteresinų susidomėjimas? Taip. Mhm. Jolab čia apskritai unikalus hipodromas, kaip žinom, te Lazdijai dar nepaleisti, Utena yra Ristūnam, o čia bus lygių lenktynių hipodromas, tai mes praktiškai kaip ir monopolis Lietuvoje šiuo metu, tai manau, kad problemų neturėtų būti. Sakykime, grubiai kalbant, žirgų laikymas, ar ne, jūs ir šito versitės?
taip, taip, taip. Ar daug savininkų, vis dėlto aš kaip, sakykime, suprantu, tai tikrai mažuma yra čia vietinių, yra didžioji dalis, sakykime, iš visos Lietuvos. Ar verta, sakykime, žirgo turėtojui atiduoti savo augintinį į profesionalų rankas ar bandyti pačiam prižiūrėti? Aš manau, kad lenktyninį žirgą galima duoti tik į profesionalų rankas, nes tai yra specifika, jau vien žokėjo svoris, ką reiškia. Ir rezultatai visi priklauso nuo to žmogeliuko, kuris joja, jo lab trenerių. Taip, kad čia su mėgėjais pirmi žingsniai galimi, tačiau paskui reikia profesionalumą, jeigu norima geresnių rezultatų. O šiandien yra čia laikomų žirgų? Ne, kol kas nėra, nes pastatas, sakau, dar nepriduotas, bet mes ruošiame pridavimą. O kiek turėsite žokėjų? Priklausys kiek. kiek. Vis tiek, tu, sakykime, preliminariai nujaučiate kiek. Aš manau, kad tokiam hipodromui vedančių žokėjų reiktų kokių 8-10, o daugiau kiti matysim pagal rezultatus. Nes pats takas nebus labai platus, žolė bus 12, smėlis 15, tai daugiau kaip 10 praktiškai žirgų ir negalės vienu metu paleisti. Tai vedantys žokėjai tai yra nu, tikrai profesionalai ir jeigu paimti tokią kaimyninę Lenkiją, ten tie yra 7 žokėjai, o lenktynių per metus būna 54 lenktynių dienos ir dalyvauja per lenktynių tą dieną iki 100 žirgų. Tai vis tokia kokia konkurencija, kur šalis turi tradicijas, o čia pas mus tai dar, kiek čia mes 8 metai va dabar tik tai, tas visas įsivystė iki to, kad turėsim hipodromą. Preliminariai, kada planuojate atidarymą ir galų galę tą sezoną, vis tiek jau įsivaizduojate, koks jis turėtų? Planuojam birželio mėnesį, apie birželio 15, jeigu viskas susikomplektuos gerai, matysim kokius 6-7 bėgimus, jau lab dabar pradėjom dirbti su kitom asociacijom, tai įvairių veislių pamatysit, ne vien grina kraujas. Planuojate kažkokių, sakykime, didesnių šau galbūt? Kaip visada, yra minčių, bet negaliu jų išduoti. Užbaigtame renovuoti administracinėme pastate planuojama ruošti profesionalius žirgininkus. Ten tikslu jau įsigytas analogų Lietuvoje neturintis mechaninis žirgas stimuliatorius. Iš viso Raseinių hipodromų statyba kainuos 5,3 milijonus litų. Didžiąją dalį lėšų 4 milijonus 350 litų skiria Europos Sąjunga. Likusius pinigus sumokės hipodromo savininkai. Raseinių rajone jau eilę metų mirtingumas didesnis nei gimstamumas. Prasidėjus naujiesiams 2013 metams, laikas pažvelgti į praėjusius metus. Kiek jų porų tuokės ir skiriasi mūsų rajone? Santykis tarp šių skaičių nėra didelis. Ir 2012 metais visgi norinčių sumainyti aukso žiedus buvo daugiau nei norinčių išsiskirti. Tai 2012 metais santuokų Raseinių metrikacijos įstaigoje yra įregistruota 189. Tuo tarpu ištuokų įforminta jau yra 102. O palyginus su 2011 metais, tai 2011 metais buvo įregistruota ištuokų 103. Santuokų irgi panašiai toks skaičius, apie 182. Jo, kažkiek tai taip labai daug nesiskiria, ten plus minus viena kita. Deja, tačiau tenka apgailestauti dėl kito rodiklio. Kaip ir visoje šalyje, taip ir mūsų rajone mirtingumas žymiai didesnis nei gimstamumas. O jeigu kalbant apie mirštamumą ir gimstamumą žmonių? Miršta vis dėlto daugiau žmonių. 2012 metais Raseinių rajone mirė 603 gyventojai. Tuo tarpu, kai gimė, tai tik tai 364 naujagimiai. Jau čia įskaitant ir iš užsienio grįžusius su visais. Sakykite, kiek mieste ir seniūnijose skaičius mirštamumo? Mirštamumo? Raseinių mieste 201, bet čia jau toksai skaičius kaip ir paklaida tokia turi, kadangi vis tiek atvyksta ir iš seniūnijų įsiregistruoja, tai nėra tik tai miesto gyventojai. Seniūnijose yra įregistruotos 402 mirtys. Visgi seniūnijose daugiau, galbūt kaimuose, kaip ir namai, galbūt gyvenami namai, gaisrai, visas kitos priežastys, manoma, taip. Gali būt, aišku, taip. Daugiau seniūnijose, vis tiek plotas didesnis seniūnijų, negu vien tik tai miesto teritorija.
Remiantis Lietuvos statistikos departamento duomenimis, daugiausiai gimusių šalyje užfiksuota 1994 metais. Tais metais naujų gyvybių Lietuvoje atsirado virš 42 tūkstančių. Tačiau būtent tais pačiais 1994 daugiausiai ir mirė. Jų skaičius siekia virš 46 tūkstančių šalies gyventojų. Tai buvo viskas, ką mes jums norėjome parodyti šį kartą. Jūsų dėmesio lauksime rytoj, lygiai 18 val.